Sveiki visi, su jumis sveikinasi naujas projektas pavadinimu Laisvalaikis. Šio projekto metu Laisvalaikio dovanos mums atsiūs po vieną voką, mes nežinom kas jame, o tame voke bus arba kažkokia pramoga, arba veikla, kurią galite rasti laisvalaikiodovanos.lt. Nes kokia mūsų viso šio projekto prasme yra? Mes norime paneigti mitą, kad Lietuvoje nėra ką veikti. Tai kas čia tokį mitą sukūrė? Aš. Nu, reikia sugalvoti vis tiek. Ne, tai gerai, gerai. Žmonėm reikia, kad sugalvotum. Tai gerai, gerai. Nu, tai gerai. Taip, tai, nu, tai būk normal. Aš esu Ir, man atrodo, puikiai praleisim dieną. Nu, vidutiniškai, manau, jeigu su kitu žmogum būtų puikiai. Deividai, ar yra pramogų kategorija, kurios tu bijotum? Jo, yra viena. Aš nenoriu dalykų, kurie susiję su greičiu. Aš, pavyzdžiui, galiu ten šokti su parašiutu, nežinau, su virve, bet man, kas susiję su vairavimu ir greičiu vairuojant, man yra užpypinkit, bet Tai, nes mano net medžiagų apykaita, jeigu per greitai veikia, man šarabanai susisuka. Tai aš nieko, kas greitai yra, nenoriu. Ko labiausiai norėtum? Labiausiai norėčiau, nežinau, aš labiausiai norėčiau, kad biškį pajudėt, pasportuot kažką ir tiesiog gerai praleisti. Tai varom į kablį, varom į kablį. Nu, aš noriu, kad mano kūnas įdėtų, ne žandikolis, Kristoforai. Ta toks pats klausimas, ko labiausiai bijotum projektu? Aš labiausiai bijočiau aukščio, bijočiau vandens, bijočiau audrų, bijočiau stichinių nelaimių, žodžiu. Mane gali žmogus liest, bet jeigu aš pakylu virš 5 metrų aukščio, man jau baisu. Man blogiausia, kad matot, aš esu 2 metrų aukščio, man jau 7 metrų gaunas. Aš žiauriai bijau, aš bijau visų stichijų, atviro vandens telkinių, aš vaikystėje prisižiūrėjau dokumentikų su Inga Valinskiene, kad ten banginiai visokie, plėšikai, orkos, žudikai, siaučia, aš žinau, kad nėra Lietuvoje, bet man baisu, kad aligatoriai užpuls, nu... O uždaras vanduo to Aš žemą. Kaip baimės faktorių dabar jaučiuos, aš žinau, kad mes gal važiuosim gerai leis laiko, bet jau jaučiu, kad reiks skirmelės kažkodėl valgyti, nežinau kodėl. O uždaro vandens nebijai, uždaras zeba jau. Ne, vonioja aš monstras. Aš su kvapu žvakiam, va. Gerai, o tai ką labiausiai norėtum atlikti, kas labiausiai prie širdies būtų? Aš gal kažką su kelionėm, su maistu norėčiau. Tai turėjau šitą, su Visicku darai. Tai tada gal kažko su greičiu, su adrenalinu, žinai, kad Irgi, kad širdutė aplak... Ne, į kablį nevarysim. Nu, gerai. Laisvalaikio dovanos mums atsiuntė voką, kurį netrukus atidrysime ir pažiūrėsime, kokie pramoga jame slepiasi ir ką šiandien išbandysim. Prašau, kolega, traukit voką. Pramoga? Okay. Nu, nekantrauju iš tikrųjų pamatyti, kas... Vokas, rytietiškas. Voka. Voka jame Voka. Turėjo būti pramoga Voka. Užrašyta. Taip, su lenkiška vai. Voka. Aš suprantu, kad tavo maistas yra pramoga, bet mes turėjom gauti voką, popierinį voką, su užrašu, su koduku. Tai grįžom jau su tikru voku. Taip, Deividai? Nu, grįžom. Tai pažiūrim, ką mes turim, kokią pramogą, kokią loštai labai laukia. Aš net į gražią tokią idėją. Ei, nu, taip, taip. Gerai. Nesakysiu, iš kokios parduotės pirko šitą, bet susijuk su tą parduotėje. Gerai. Gerai. Pirmas vokas. Jame parašyta. Va, kaip gražiai sveikinas. Deividai. Deividai, nebemyliu tavęs ir palieku. Išėjau su kitu, Gabrielį. Okay. Čia prisigėrus rašė. Kiek tu vokų gauni? Kiek aš įsiskyrimų turiu dabar pastaruoju. Antras. Pasivažinėjimas enduro motociklais. Čia jau ne Gabrielį turbūt rašė. Kas yra enduro motociklai? Guglinam. Guglinam. Gerai, paguglinam. Palačiu. Sportininką kažkokį išmetą. Prie ko čia motociklą? Čia ryto šitą žaidę. Aš nemanau, kad čia tu žinau. Žiūrėk. Maurice Endur, Vilniaus rytas. Enduro motociklai. Bus greičio. Bus greičio. Ir purvo. Tau jau dabar rankos dreba, ar čia natūraliai? Ar čia taip natūraliai? Čia natūraliai, seniai. Okay. Gerai, varom. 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 Brum. Piestu. Statysiu piestu. Čia tas padažas? Kaip? Padažas.
Tai ką, apsirengiam, pasipuošėm, susirinkom visus būtiniausius daiktus ir varom pramogaut. Į kablį! Ne į kablį varom, sanduro motociklas, ištenka su tuo kabliu, kiek gerai, galima, Kristofai, gydykis, gydykis. Gerai. Tai ką, atvykome į Trakų rajone esantį Moto Gym parką, ane, galima pasakyti, ir su mumis dabar yra pasaulio motokroso čempionas. Ne motokroso, pasaulio motorekordininkas. Pasaulio motorekordininkas. Taip. Gerai. Ir mes dabar svečiuojamės pas pasaulio motorekordininką, pas bičą, kuris užsimerkęs perėjo visą regitrų trasą su motociklu pasirytį. Ko tai, aš nežinau, aš bijau šalia tokio didelio stoto vyro stovėti. Rytį mes šiandien išbandysime keturatį motociklą. Taip. Ir išbandysime tą... Enduro, bekelės motociklą, jo. Bekelės motociklas. Jo. Nemeluosiu, gali būt, kad jau šiku jūsų batą. Bet... Labai gerai. Tai kad prasiblaškyt, kad biškį atsipalaiduot, dabar praeisim galiūnų trasą. Galiūnų trasą. Jo. Gerai. Tai ką? Judam. Judam. Taip, tai dabar pora esminių dalykų, kaip sakiau, čia trasos ratukas yra 500 metrų, pasikartosim dar kartą. Jeigu žmogus pirmą kartą ant mocos, ta ratuką prasuka maždaug apie per minutę kiam. Kai mes jau varom sport režime, žodžiu, kai treniruojamės, ta ratuką prasukam per 5-3 sekundės. Tai kur žmogus varo vieną, jį gali 3-4 kartus pietą aplenkti, žinai. Nu, taip. Jeigu taip palyginus. Trasos šiaip būna dviejų tipų, yra minkštos ir kietos. Minkšta tai ten, kur geltonas smėlis, tai karjerai, paplūdimiai tokio tipo, tai yra minkšto tipo trasa. Čia yra kieto tipo trasa, tai reiškia tas lietuviškas juodžemis, kur kaip palyja būna slidų kaip per sviestą, užlyja pelkės ir taip toliau, žodžiu. Tas grinas toksai hard enduro, kur dar akmenų užmesk ir panašiai, ir bus žiauriai sunku. Su keturačiu niekada dar nieks nėra krytas, kadangi čia yra 600 kg masės. Jeigu jau jisai užgriūtų, tai jau greičiausiai būtų iki chirurginio daėta. Dėl to su juo važiuosim labai protingai atsakingai, viską supajausi. Su mocu krenta labai dažnai. Faktiškai beveik kas antrą žmonių užėjimą klientų, kažkas nukrenta. Kelintas dabar žmonių užėjimas? Šiandien ketvirtas. Tai kaip ir šiandien jau krito. Šiandien bendrai krito gal 6 kartus žmogus. Gerai. Bet vėlgi, nes tai yra, bet tie kritimai yra švelnus minkšti. Esmė, kai jeigu nukritai, nekelti moco, aš pats prieisiu, pakelsiu, nes žmonės būna nukrenta, iš adrenalino kelia, pasitempia nugarą, arba mėgina už troso, už posūkio vieną paną, man mėgino 110 kilus sverinti moco atkelti. Tai daugiau gėdimų būna, jeigu keli neteisingai, negu kad jeigu tiesiog palaukti. Tai va. Ar lengviau merginos susiras, kai turi motociklą? Aš žinau, kad merginai lengviau įsiskirti, jeigu nusiperka motociklą su vyru. Supratau. Bet šiaip jo. Ai, turiu klausimą. Kur stabdžiai? Va. Ai, nestabdomės. Taip, pamiršau. Stabdžių mes nesinaudosim. Jo, geriau tiesiog numesti gazą ir mėginti tiesiog vairuoti, sukti, jo rėdėti. Kadangi protektorius labai yra didelis, jisai pats išspaudus sankabą, kuri yra tavo atveju. Čia išspaudi sankabą ir laikai. Ir mocas pats 50 metrų bėgė sustoja. Gerai. Sustabdai ir užgesini. Aš o čia ramėjau, aš turit gazą. Gazuoju. Čia lėčiau, dar laikom sankabą, laikom. Paleidžiam. Bravo, ir ten užsivedė pats, šaunuolis, labai gerai. Wow.
kelnės ir už kaklą pilna purva, bent ne šūdą. Šiaip žiauri geras. Wow. Ir jau galvoju, aš jau atsisveikinau su visais, bet žia, va. Yra. Toks, gerai. Ačiū. Tave kol kas paleidžiam. Davai. Dabar ėmsim keturatį. Liuks, dabar labai atleisk stabdį. Ir dabar švelniai tiesiog spustelk šitą mygtuką. Matai. Dabar varyk va į tą ratelį. Plačiai, ramiai, va į šitą, kairiau, suk. Va, jo, reikia jėgos, reikia jėgos. Du kartus įvažiavau į krūmus ir vieną kartą užklimpau. Ir aš žinau, aš suprantu savo klaidas jau tuo metu, man ant posūkio, man reikia biškį gaziukų labiau, nes aš atleidžiu ant posūkio, nes aš labai bijau ir aš tada įvažiuoju kažkur. Bet aš labai tiesiog bijau gazą spausti, nes aš nelabai vairuojantis. Tai man čia pizdžiai, vienas dalykas. Antras dalykas, operatorius visada vastepai, va tokia filmuoji mane, aš nenoriu tavęs nutrenkti. Bet man smegenyse kažkas sako, trenk, į p***ski. Tai man visada juokinga, aš net pausidės GoPro kamerą, aš komentuoju, sakau, nu va, sakau, kaip norėčiau nutrenkti stepą dabar. Tai sako visą laiką, tipo, nenoriu, bet man sako. Tai va. Buvai pas daktarus. Ed pas daktarus, turbūt. Tai experiences, man pat iš šonu žiauriai feinu, aš žinau, kad aš tos laidos duchas būsiu, jo dabar matau, bet man patiko. Ypatingai, kai nevairuojančiam, aš po to jau trečiam rate, gal šitai vietai, biškį gaziuką paspaudė, iki 17 km per valandą jau net važiavau, jau net gaziuką čia buvau paspaudęs. Tai buvo smagu, bet vis dar, lemba, bijau, bet smagu. Tai va. Vos tik į dulkes. Kaip čia patogu sėdėti yra, ta prasme, wow, noriu keturračio. Baisi, bet žiauri geras. Gerai, su kuo, su mocu baisiau, ne vis tiek. Su mocu sėkmės tau palinkėsiu tikrai. Sėkmės tau, Deividuk, žinau, tik didžiausiai sėkmės tau su motociklu. Ačiū. Žiauri geras, žiauri. Paleidžiam tanką, va. Aš jį pamačiau, galvojau, nepajudės iš vietos. Gerai, gerai. Važiuosi į trasą tuoj. Aš kiek pažįstu Deividą, niekad tokių išsigandusių akių nesu matęs iš tikrųjų. Mes, kai lipam į sceną, dažnai iš tikrųjų išsigandę būnam. Bet, aišku, neįmanoma dabar pritraukti akių be žiauriai. Žiauriai įsitempęs. Smagu? Liuks, važiuoju! A**is, Kristofanas, ne, partrenksiu, žinau. Matai, kokie kritimai gali būti, yeah. Tokie, va. Tai dėl to aš jau net nebėgu gaudyti, nes jau normalu. Yeah. Nu kaip, maždaug, ne? Smagu, gal net savo labiau vyko. Čia, kad aš maksimaliai tikriausiai lėtai važiuoju labai. Šiaip normaliai. Tikrai. Aš irgi taip pavažiuoju. Nu, lyp, aš tau apsuksiu mociją, važiuoju, pakeišiu tave dabar į trasą. Šunuolis, tikrai labai gerai.
filmuok, o dabar filmuok. Jeigu atvirai galvojau, bus blogiau. Galvojau, aš virsiu. Galvojau, jau po kokio antro rato dėjų vešim su greitaja, bet va. Nežinau, čia turbūt geriausias tokios pramogos yra bernvakarių į mergvakarių. Mielai atvaryčiau čia su kebra tiesiog pasižiūrėt, kas iš mūsų didžiausias greičio ir purvo fanatikas. Bet vėl Deividas, matau, dingo už kampo. Jau instruktorius, mūsų treneris netgi iš paskos važiuoja, žiūriu, kad saugoji ir vėl užges. Bet gal aš šiaip dėdu vilties, kad jis nors kartą nukris, kad tiesiog dėl žiūrovų. Kad nieko nesuslaužtų, bet dėl žiūrovų, dėl entertainmento. Aš jums saugoti įdomu. Ką, man atrodo, turim pirmąjį epizodą. Čia buvo... Mano didvyris, čia yra mano didvyris. Ne, rytis mano didvyris yra. Su motociklo man labiau patiko negu su keturačiu, nes didesnį įtampą adrenalinas, aš žiauri bijau kris ir pradžiai čia tuos mažus ir patį pirmą ratą gerai variau. Jo, gerai variau. Po to aš visau vienoje vietoj ir man užsimintysi dabar įėjo tos momentus, kad krisi vėl, krisi. Ir aš tik atsisėdu, 5 metrų krentu. Ir man po to viskas su kol rytį patraukė tą motociklą. bet šiaip nuoširdžiai, tie, kurie, pavyzdžiui, kaip aš, kurie nelabai vairuojantys esu taip toliau, rinktis motociklą. Man su motociklu nuoširdžiai labiau patiko. Tai sakau, tie, kurie esat beteisiai ir kurie bailiukai esat, imkit motociklą, nes iš tos baimės net smagiau pasidaro, kai tu tipo suvaldai jį. Net jeigu nesuvaldai, net jeigu krenti būna pofit, nes tu tipo moki nukris. Tiesiog paleis, tu tą motociklą nukris. Jo, nes vienu metu ten, kai rytaisi, atrodo, kad tu tiesiog pasidavai. Tu tiesiog paleidai žirgą. Ir matai, kas yra, man blogiausiai tas, kad aš žinau, kodėl aš krentu, aš žinau savo klaidas. Tipo, aš gazo nepaspaudžiu ant posko, kur reikėtų, nes po to tai meitai pradėjau. Ir aš žinau, kad tai bus, ir aš žinau, kad jeigu aš nepaspausiu, krisiu, bet aš tiesiog bailiukas esu. Bet mažiau bailiukas po šiandien, tai tikrai, aš tai rekomenduoju. Tai buvo pirmasis laisvalaikio epizodas. Ačiū laisvalaikio dovanoms. Taip, ir ačiū labai Ryčiui, kuris pravedė aftigeną treniruotę. Jeigu norit pasitį, užsukit, yra čia svetainė parašyta. motogym.lt aftigeną. Gerai, važiuojam.